Ir vėl labas visiems, šiandienas tęsiu skaitimo ciklą eilėraščios gyvenimas mūsų, skirtą mūsų krašto kūrėjams. Šiandieną Polinos Sarapinienės eilės. Metai. Veriu metus lyg žemuogės ant smilgos ir nuodėmės, dėja veriu, kai dienos tuščios naktys ilgos, ištart kam labas neturiu. Aš nežinau, kur šiandien pasibelsti ir nežinau, ar laukia kas. Ruduo už lango, lapai gelsta ir tyliai krinta į rankas. Sužvarbo jau širdis, sužvarbo rankos, nekaltinu rudens, o ne, ne vėjai pučia, ne vėjai trankos, tai metai skuba pro mane. Sugrįžk į vaikystę, užgeso diena, ir trobeliai tamsu, vienišą mirksi žvaigždutė. Ar tu žinai, kaip vienai man baisu, kodėl nenori pabūti? Senas namelis pašiurpęs nuo vėjų, slegia į metų našta. O kiek daug dienų pro duris tas išėjo, ir aš jau pražilus kita. Tuščia ir šalta mano gimtiniai, ilgis į triukšmo dainų ir aš. Lyganuoji žvaigždė vakarinė, aš nedegu, kur senu. Grįžki, sugrįžki į mielą vaikystę, būki maža ir gera, juk tu viena, gali kur paklysti, būki vėl mano dukra. Verk, nebijok, kaip seniai apkabinus, juokis, dainuok vakarais, ir tegu niekas, niekas nežino, ką slepia juoko kerai. Keturlapis dobilas. Saulė gauno debesėlį, bus giedra diena. Aš ieškosiu dobilėlio pievoje viena. Spinduliais karštais jau lyja, kelio nerandu. Ir per žalio karalyje vis tolyn brendu. O šešilas kažkas lepia, aidas ten toli. Tyliai liūdi keturlapio, dobilai žali. Gal nuskynė abejinga svetima ranka, o gal ėmė ir pradingo. Nors ieškok ar ką. Ruduo, rudenėlis rašo pirmaklasis, o už lango saulė šypsosi nedrasiai. Sprunkantį zuikutį gaudo vaiko rankos, o kažkur pakliūtė piktas vėjas trankos. Jau klevai nutylė verpė sapno gyja, jau nutilo šilas, aukso lapis lyja. Ruduo, rudenėlis, kužda paikščios nendrės. Jau sparnus pakėlė, paukščiai svetus skrenda. Rudenėjant, pagirys stovi medžiai nebylus, nebežadins lakštutė rytais, kurgi tu debesėlį pražylės, gal rasa nejučiom nukritai, kris kaštonai apsunkia ant tako, kris kaštonai ant mano pečių, ta tyla, tik tai vėjas pasako, ko ilgiuosi ir ką aš jaučiu. Dar pabūk vasarėlę, pabūki, tegul šypsosi saulė ir langai, vakarais nuo laukų kyla rūkas, pakinkyti rudens jau žirgai. Žiema, stovi medžiai pusny, kaip išbris, kaip išbris, kas atvėrė anksti, seni šalčiai duris, kas užšaldė rasas, ašarėlės rudens. Kas snieguoliai kasas, vėl išpins iš kėdens, kuždas naigių pulkai, jau žiema, groja vėjas ilgai, laukiama, laukiama. Sena mokykla, prie mokyklos senos žydi topoliai, aidi juokas laimingų vaikų, kaip dažnai iki sopulio aš ilgiuosi mokyklos laikų. Kaip dažnai, kai vargai surakina, neviltis pagrumoja piktai, ateinu aš, tegu niekas nežino, paklajoti mokyklos takais. Mano klasiai veidai nematyti, aš ant slenčio sustoju styliu, ieškau suolo, kada jis išrašyto, ir vienintelio žodžio myliu. Ta žodis tarytum varpelis, ta žodis dienų tesiniai. Viliojo ir kvietė į kelią, vėl mes, kaip kadaise jauni. Užmigo žemė,
Užmigo žemė, žemdirbio maitintoja, lyg motina manoji po darbų našių, paliko man į verinėlį gintaro, kuri lyg saulė ant galvų nešu. Lietaus lašai nuplauna žemės veidą, nakties kraiste apgaubė jos pečius. Ir klausos į tylaus vakarės aido, sapnu ateinant laukia į saldžių. Sapnuoja žemė vasarą praeinančią, mergaitė, nuotaka su suknelė balta. Sapnuoja žemė, tartum buvo čia, artojo dainos ir alaus puta. O rytas jau arti ir verinėlį gintaro, lyg skaiščia aušą dėl nunešu. Kas būčiau aš, be krašto savo gimtojų, be žemės savo, be lietaus lašų. Kol suklupai motulė, balti beržai paklaus, čia sūnus mano guli, kas skausmą be nuplaus. Kas šaltą rytmetėlį, paguos jos, pamylės, kas vėliavą iškėlė, ilgai, ilgai tylės. Kas padainuos lopšinę, taip tyliai, iš širdies, tik jį, tėvynė, čia šitai būdės. Atleisk. Nesakyk, kad gyvenimo vėjai tave plakė labiau ir skaudžiau, pas tave rodo šimtmečius ėjus. Aš sustojau prie vartų, tačiau pasitiko tyla, sunerimau. O gal tu sengalvėlė sergi, tu tarei, pavargau nuo laukimo. Dienos man, tarsi paukščiai pilki. Kaip dažnai naktį būdžia vėlyva, aš pasit mintimis ateinu. Neišdelno būriu iš šalyvų, neaplenk mano laimę namų. Atleisk sengal vėl man kelias, gal ne visat buvo tiesus, man graudu nuo jo žodžių vaikeliai. Taip vaikystėje šaukdavo mus. Snaigių šokis. Skraidų baltos plaštakės, vis ratu ir ratu, ežerai ledo akis. Ar prisimeni tu? Ar prisimeni šokį, snaigį šokį ledu? Juk čia saulė vajuokės apsigobus šidu, kad žadėjom per žemę mylių mylės nulėkt, kad nuo saulės su manim pirmą bučinį slėpt. Tirpo snaigis ant lūpų, tai jaunystė kalta, geras jausti ir rūko, žemė snaigį balta. Motinos laiškas, anksti, anksti tu kėlėjai, vis laiko per mažai. Uždegu žiburėlį, man laišką tu rašai. Rašai tu be kablelių ir be taškų visai. Vingiuoja žodžiai, kelias, regiu, tu pailsai. Sakai lengviau lyg ryto, tau girnas sukt nekurt. Bet laiškas parašytas, suras mane svetur. Rašai, kad žydi vyšnios, kad derlius bus puikus, kad laukia mūsų grįžtant į tėviškės namus. Naktis pavargus miega, lyg kūdikis lopšy, o dienos bėga, bėga, o mes tau vis maži. Dėkoju tau. Jau sidabru rasa sutvisko, aš tėviškės laukais einu. Dėkoju viešpatė už viską, už tai, kad šiandien gyvenu. Rytais pašlovindamas dieną, padangien kyla vyturys. Taip greunu aš liūdnumo sieną, ir džiaugsmui atveriu duris. Valstietis arė tiesią vagą, lyg jūra čia rugiai Vilnys. Dėkoju tau, kad skaiščiai dega tikėjimo žmogumo ugnis. Dėkoju tau, kad rūpia duona, ant stalo aš kasdien matau. Už tai rožė tą raudoną, aš padedu prie kojų tau. Vakaras kaime, man žvaigždė vakarinė, dek šį vakar ilgai. Jau smuikai sutartinę, groja pievai žiogai. Drumšia vakarą tyko, sargis bėgas keliu. Ir žaloji jau mykia, jei nešudu bilu. Papurgalvėje atbėga kaimo pieva žalia. Man pienelio įpilkin, man pagrūpto šelia. Prisiduko liksotės prie kerotų beržų. Jiems molinį asotį šilto pieno nešu. Ir vaikystė sugrįžta šviežio pieno kvapu. Noriu eiti pasiklysti tarp gimtinės tapu. Tau,
Tau lopšinė miniavo laiką žodis kartus, tau gegutė skaičiavo vargo, skausmo metus. Basakoja vaikystė parugentė kina, nuplasnojo, nukrykštė, tartum vėjo daina. Tau pečius nusvarino, sunkumas vandens, naščiai tie žoliniai lietus drungno rudens, o paskui lygi ryto, sukti girnas, sunku. Krito ašaros, krito, likras ant laukų. Gal kalta šmotulė, kad neramų sapnai, kad nuo darbo sugrubo tavo švelnus delnai. Pasakyk, ramunėlė, kodėl man neramu? Kodėl noriu aš vėlę iškeliauti iš namų? Tėviškėlės arimai dar vilioja mane, bėgant metams nurimo, tik raudenas sapne. Gal klajūnų dalužė man nuskyrė tada, vėtrom siaučiant ir ūžiant, kaiminėlė pikta. Velykos, sūnui Dainiui, vaikai nemiegokit, mums sako motulė. Velykė važiuoja, jūs vis dar gulit, išbėgam į kelią velykiai pamoti. Bet dunda pro šalį žirgai pentinuoti, sugrįžtam į trobą, nuliūdę be galo, tik žiūrim margučiai, raudonė ant stalo. Tai džiaugsmo velykos, kurių visi šaukiam, vėl skubam, vėl lekiam, motut mūsų laukia. Paglosto motulė papurusi kuodą, kraitelę margučių mažiausiai jam duoda. Sengalvėliai, keliausiu pro šalį daug kartų, kai kvepia ir žydi lanka, žila sengalvėlė prie vartų, jau niekad nemos man ranka. Ilsis pavargus kalneliai, man ašarą rėdas suri, te būna gimtoji žemelė, motulė lengva ir kuri. Vingiuoti keliai nusidriekę, negreit sugražinsi namus. Klajonės tai atriektos riekės nuo kaimo takelių senų. Nuo vietų tuobelį pasvirus, į langą pabelsiu nakčia, iš debesių pūko išnirus, pablyškus į juoksis dėl čia. Nueisiu ir grįšiu ne kartą, daug metų pro šalį nuplauks, žilas ant galvėlė prie vartų, tokių niekada nebelauks. Kur tiesia manoti tą keliai, dainuodavau aš vakarais, o metai vis bėgo pro šalį, laisvi tartum stepio arai. Daug metų sustojus palaukiai, vis klausiau, tą kelią, kur tu? Daug kartų saulėlydžio laukiau, ieškojau takų pamirštų. Kur tiesia manoti tą keliai, šaukiu ir to aido bijau. Tik nieks atsiliep nebegali, tik nieks nebelauks manęs jau. Patylėkim abu, čia taip gera, pasvajoti, paskęsti ilgesį. Daug meilių, pažadų vėjas beria, miško fėja, dievaitė esi. Neklausau pagyrų mano draugė, tik glaudžiuosi prie tavo peties, sustingstu tą akimirką baugę. Argi beržas neturi širdies? Supratai tu mane, baltkamienį, mano baimę ir mano svajas, tu vienatvėj lygrimai kasdieną, įpratai ir saugai su ją. Tad tylėkim abu, čia taip gera, pasvajoti ir paskesti liūdesį, medžių šakus man paslapti iš narą, laimės linkė aušrinė šviesi. Neklausk manęs, ar aš ką nors mylėjau, eilėraščiais į viską atsakau. Gerų žodžius lyg grūdus sėjau, o kokią dalį skyriau sau. Ilgai ėjau aš savo jėgų gotą, klupau, kilau, o tikslas taip toli, sunkina aš tą man visą galio duotą. Tik tu suprasti ir padėt gali. Rinkau žodžius, aš judo meilę vėjo, stačiau pilis iš pažadų tuščių, tamsiu naktį vis laukiau prometėjo, jo žingsnių aida lygi šiol girdžiu. Neklaus manęs, ar dar čia dyrų seną, vilties žarijos, o galbūt kančia. Paklauski vėjo, ko prie gluosnio seno, atbėgu,
kaip jaunystėje paslapčia. Ilgesys. Jau žiemužė nubėgo, tuoj žibuoklių parneš. Tavo vardą ant sniego parašiau rytą aš. Tavo žodžių ilgiuosi ir dėl nušilumos. Tik neteiski, neguoski, aš bijau vienumos. Išeinu aš į gatvę ir šaukiu, kur esi. Šnara medžiai vienatvė, ilgesi, ilgesi. Dienus ėjo, nuėjo, tik tai tu negirdi. Gal pavasario vėjų man į langą beldi. Kodėl? Kodėl tyliai? Kai kalba šiam atrodos miškai, upeliai ir dangus, girdi. Rūtų, laukos klajoja gruodas, ar nepaklusiu žvilgėsiu širdis. Kodėl, kodėl, kartuoja mano lūpos, mes svetini tokie ir tolimi. Kodėl, kodėl, tarsi klaustukai supas, geltoni lampai vėjo genami. Kodėl, sakyk, abejingumo kaukia, tu tarsi našta taip kasdienėsi. Aš tavo žodžio lyg stebuklo laukiu, tai meilės pasaka. Daina graži. Pavargau, pavargau nuo gyvenimo vėjų. Pavargau, jau daugiau negaliu. Tau erškėčių vainiką uždėjo. Aš kasdien erškėčiuotų keliu. Einu dievų man skirtą Golgotą ir klumpu po Zifo našta. Glosto akmenį, širdį randuotą. Jo širdis nebeta, nebeta. Man likimas daug ko pagailėjo. Tik prisėjo jis dosniai dyglių. Gal už tai, kad jį vieną mylėjau, gal už tai, kad jį vieną myliu. Toj beveidėj minio ieško veido, o gal vizijos, jos nemačiau. Aš dyglių surinkau ir atleidau. Metų šukės juk žėdžius skaučiau. Dar pabūk su manim nors sekundę, tavo eilėračio žodžiais tariu. Aš ne Ievo, tavęs nebegundau, o ir obalio. Jau neturiu. Vienintelė meilė, virš laiko bedugnės, virš žodžių tuščių. Pakilk mano meilė vienintelė, kol viską menu, kol širdį dar jaučiu. Pavasario šauksmas gimtai, aš jau nebeta, seniai nebeta. Ir tu nebetoks kaip kadaise, gal meilė mano, tai Zizivo našta, o žodžiai. Tušti ir bevaisiai, koks kelias sunkus, tu man ranką paduok, ten nuoskaudas ištrina laikas, prie vartų sustok, iš širdies mus įjuok. O aš atsakysiu, būk sveikas, bet metai vis eina, greitumas dienų. Regi, viskas valantom kinta jau, tu tarsi feniksas iš pelenų, pakilk mano meilė vienintelė. Draugui. Neskaičiuok į prabėgusių metų, neskaičiuok į klaidų. Mes laiko tiekmiai pasimetę, kur daug abejingų veidų. Tarp jų aš ieškosiu nepamesto ir šauksiu širdim tik širdies. Ne viskas išduota ar pamiršta, kai šviečia viltis lyg žvaigždė. Tikėk, jei tikėti dar verta, mums taurė likimo karti ir klydė ir klūpė ne kartą. Ir laimė regėjo arti. Ištieskim rankas virš bedugnės, mus skiriančios ilgus metus. Gal lemta mums pereiti ugnį, gal skausmą dalintis per pus. Parašysiu tau laišką, širdyje taip nyku. Tiršto sutemus vaikšto užrasotų langų. Imu popieriaus lapą, ką jis man pasakys. Kokią paslaptį slepia juodas parnė naktis? Kokiai žodžiais prabilti, jei širdį taip nyku? Ar pažadinsi viltį žodžiais savo laiškų? Pažiūrėk, sužydėjo mūsų sodo višne. Tik tai tu netesėjai savo žodžių, o ne. Viltis. Kartais manęs įsižada draugai ir būna taip nyku be galo. Laukiau tavęs viltie ilgai, ilgai, lyg viešnio sodinu už stalo, ar atmeni mėla gimtus namus, berželį baltą į prie kelio, nekartą sau tariau, einu, tik ko širdis nurimt negali.
Dažnai likimą rūstinau dėja, kiek jau dienas barščiau pavėjui, toli nuskriejo laimės eldyje. Vardu pašaukti, nebespėjau. Gal per sunki lemties skirta našta, kad nes per amžius nesiryžau, daug kartų be kalties buvau kalta ir žodžiais prikalta prie kryžiaus. Tu nepalik viltie, man neramu, gyvenimu jau viską paaukojau, kaip liūdnuma, klajūniai be namų, aš suklumpu viltie prie tavo kojų. Gyvenimo supuoklis, tu atnešiai laukimą, amžiną gyvenimą. Ir kaipgi man apeiti jį pabėgti nuo jo, nereikia man beprasmiško rusenimo. Nemoku aš suklupus įdėjuoti. Nemoku sąžinės aš padalin per pusę ir meilės trupinių aš nerenku dėja. Sunkiam keliai tikėti nepalūšiu, su viltime einu, tik tai su jie. Seniai gyvenimui atidaviau aštuoklę, skolų neliko, skriaudos praeiti, tik dienos tos beprotiškos supuoklės, kaip mėtojos mane aukštyn žemyn, ateik akimirką džiugi likimo duota, svajonės neškit virš dienų pilkų, tikiu lemtim, ne viskas paukota, juk liko man dar šypsenos draugų. Laiškas, mes toli, mes be galo toli, atskirti neatstumo, minčių, tu ateit, tu pašaukti negali, nors rankas ant pečių dar jaučiu, bet tavęs mėnesienoj braidau ir pavasario juoko prašau, pagyryk, kaip kadaise vėl tau, beržo to šie laišką rašau. Bet tavęs ant delnų aš nešu, žiburiuojančią rasą laukų, barsto laikas kasdien pamažu, baltą šerkšną ant mano plaukų, patikėk, aš labai pavargau. Kartu ilgėsi slėpti širdį ir tavęs, lyg žvaigždėto dangaus, aš ilgiuosi daugiau metų girti. Likimas, piktas mano likimas, blaškė, draskė metus, lyg vėtra rudeninį žalių klevo lapus. Nei mylau, nei kuodė, tik grumojo jisai, ko juokies gal tau rodos, kad aš silpnas visai. Dienos tavo bus juodos, tau mėnulio šviesa, plaukė, nuplaukė žodžiai rudenėlio varsa. Pažiūrėjau į saulę, jį motulė tikra, leisk apglėbti pasaulį, aš tavoji dukra. Kas man piktas likimas, jei tave aš turiu, man žygėjo alyvos, man giesmė vyturių. Tu atnešiai man šviesą. Šypsausi aš pavasario vėl saulėj, nors širdyje žiema, dar vis žiema. Tu atnešiai man šviesą, neapgaulė, tik tai likšiolė aš vienu į vieną. Rankas tavo asmenu ir šypsena, taip reta. O akise vien ryštą išskaitau, tu raminai mane. Bet Dievas mato, greičiau paguodos reik ne man, o tau. Tu pažinai vienatvės tylą baugę, draugų tu išdavystę pažinai, ir kaip padėtau, o mielas draugė, kaip laimė tą suras, kur jinai. Aš kaip ir tu per vėją, lietų, gruodą, ilgai ėjau vilties kelių naujų. Žinok, lemtis ne viską veltui duoda, ir kartais reik mokėti širties krauju. Bet patikėk, praeistos dienos juodos, ir žmonės bus kiti, ir tu kitoks, rūščio žiemoj, pavasario jau godos, ir snaigės vėliai, džiaugsmo šokį šoks. Vienatvė. Kai užgesta diena, kai nutyla daina, abejinga minė skuba gatvėm, tai stiliais vakarais pasilieku viena, į duris pasibeldžia vienatvė. Mano draugė miela, tu lauktoji viešne, niekados dar manęs neapvyliai. Kai pamiršta draugai, kai išduoda draugai, tu žinai, ko ilgiuosi ir ką myliu. Sėsti vienatvė šalia ir pagrokto šalia. Daina ilgesio, daina laukimo, nesakyk pamiršau, mums pamiršk nevalia, juk mes esame seserys dvynės.
Laiko ratai. Laiko ratai sukas, sukas, sulaikyt sunku. Kloja žemė baltas rūkas, nematyt pėdų. Šaltos rasos dildo pėdas, įspaustas smėlį. Skausmo ašarą nurieda, verkti negaliu. Kur tie vandenys pražylė ir svirti sena, kam naktigonių nutilo, ta liūdna daina. Laiko ratai nesustoja, bėga tekini, tik vaikystė mums pamoja, vėliai mes jauni. Nerašyki laiškų, nerašyki laiškų, nebelaukiu. Žodžiai tavo tušti ir pilki, tu gyvenimo upę perplaukęs, ieškai vietos kitoje širdy. Kas klajūnų dalužė nuskyrė, ateitis, praeitis, nežinia, nerašyki laiškų. Žodžiai mirė, nepasieks nei manęs, nei dangaus, netikėk lemtimi. Būk apviltas, būk į mano teisėjas rūstus, nerašyti laiškų, tu netiltas, kuris jungia tų upės krantus. Skaitytojui, pasitik mane ne pagal vardą, kiek daug jame juodos spalvos. Likimas man, Damoklo kardas, mojavęs rūsčiai virš galvos. Pasitik mane ne pagal žodį, pažvelk, kiek netikrų tuščių, nuo jų net vasarą atrodo ledinį šaltį aš jaučiu. Žmogaus nevertink pagal grožį, ir aš ne aktorė esu. Nedavonos man niekas rožių, bet ir be jų širdį šviesu. Pasitik mane ne pagal turtą, didžiausias turtas, tai knyga. Neieškau lobio aš užburto, ne man ir praturtėt staiga. Pasitik mane ne pagal rūbą, ne pagal rūbą išlydėk. Dainuok į viltį, jei sugrūbo širdis tavo, prašau tik tiek. Eilėraščiai, eilėrašti, bičiuli mano senas, ir tu ir aš likimu sujungti. Tu širdyje, kurio ir sena, tikėjimo žmogum ir ateitim. Tu man esi ir sąžinė, ir skausmas, tai su tavim kalbuosi per naktis. Kai gesta dar viena diena be jausmė, tada esi mane viltį, viltis. Tikiu tavim, manęs tu neišduodi, kaip niekad neišdavė anksčiau. Jei žodžiai netikri, jei mintys sunkios, juodas, tu bark mane, už pamatę pikčiau. Tu būki man ir motina, ir tėvas, tėvynė būk. Vien to tavęs prašau, gal norai dideli, tegu atleidžia Dievas. Juk ne poetė aš, tik ilgį surašau. Ačiū visiems išklausiusiems ir iki kitų susitikimų.